Labas, aš Timūras. Kaip matot, nei nutukęs, nei pailsėjęs. Šiandien bus tiek žinių apie karantino švelninimą, skandalingą advokatų bylą, mokslo metų pabaigą ir bandymą nuversti Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininką Gaižauską. Pažiūrėsim, ar gavus. Vyriausybė patvirtino. Karantinas pratęsiamas iki gegužės 11, o Nemenčinė bus uždaryta savizoliacijai iki penktadienio vakaro. Yra ir gera naujiena, jau rytoj atsidarys visos parduotuvės, turguose bus prekiaujama sodinukais. O nuo pirmadienio prasidės antrasis karantino švelninimo etapas. Taip yra todėl, kad mes labai gerai tvarkome su karantinu. Nuo koronaviruso pasveikusių skaičius artėja prie 400. Karantino švelninimas reiškia ir tai, kad atsidarys kultūros įstaigos, bus leidžiamos planinės medicinos procedūros ir sveikatinimo paslaugos. Pagaliau galėsime susitvarkyti šukuosnas ir nagus, tada pavalgyti lauke, tada mokytis vairuoti, o po to net žaisti lauko žaidimus. Lauke! Ar jūs atsimenat tą jausmą? Beje, nuo pirmadienio taip pat leista nebedėvėti apsauginės kaukės valgant viešai maitinimo įstaigose. Čia tikrai geras palengvinimas. Per kaukę įsivaizduot, kaip sunkiai maistas į burną lystų. Labai daug gerų naujienų, bet kol kas karantinas ir mes sėdim namuose. Vakar sulaikytą advokatą Giedrių Danielių prokuroras prašo belangėje palaikyti dar 2 savaites. Tuo metu patyrusio advokato verslo partnerė teigia, kad skambus ikiteisminis tyrimas tai yra teisėsaugos spektaklis. Prokuratūros veiksmais suabejojo ir advokatų taryba. Pasak jų, 3 advokatų ir verslininko sulaikymo metodai kelia abejonių ir niurių minčių. Priminu, kad sulaikytas verslininkas Antanas Petrošius įtariamas padėjimu piknaudžiauti buvusiai kraujo centro vadovei, kuri galimai bandė monopolizuoti kraujo plazmos surinkimą Lietuvoje. Tai žodžiu, prokuratūra įtarė, kad visa šita kompanija neteisėtai gavo asmeninę kraujo plazmos bylos tyrėjos informaciją ir bandė priversti STT vadovą priimti palankų sprendimą. Ar jūs jaučiat, koks kosminis serialo scenarijus čia gaunasi? Sulaikytasis Giedrius Danielius neiškelmo spirtas. Teisme atstovavo ir buvusiam MG Baltico viceprezidentui Kurlenskiui, ir buvusiai Grybauskaitės atstovai spaudai Daivai Ulbinaitei. Dar anksčiau vadovavo Klaipėdos apygardos prokuratūrai, prieš 4 metus jis buvo siūlomas į generalinio prokuroro pavaduotojus, o prieš 2 premjeras siūlė jį į teisingumo ministro postą. Bet prezidentė Grybauskaitė kandidatūrą tiesiog atmetė. Kiti 2 advokatai Valdas Rakauskas ir Dainius Baronas tokių sėkmės istorijų kol kas dar neturi, bet dabar tikrai turės ką įrašyti į CV. Aš jau dabar matau mažiausiai 5 sezonus veiksmo, intrigų, ašarų, gaudinių, išdavysčių, prašau Netflixai, prašau, aš būsiu labai geras, viską darysiu, aš net premium planą nusipirksiu, padaryk šitą serialą, prašau. Gera žinia vaikučiams ir blogesnė jų tėveliams. Švietimo, mokslo ir sporto ministras Algirdas Monkevičius siūlo iki vasaros tęsti nuotolinius mokslus, o jau po to mokyklos galėtų spręsti, ar tęsti individualias konsultacijas ir kitas neformalaus švietimo veiklas. Ministerija nėra numačiusi tikslios mokslo metų pabaigos, nes mokyklų darbo intensyvumas skiriasi ir jos pačios sugalvos, kada išleisti vaikus atostogų. Tai jeigu buvot geri, matyt anksčiau, jeigu blogi. Į pasiūlymą mokslo metus baigti anksčiau, skeptiškai ir iš labai aukštai žiūri prezidentas. Nuotolinį mokymą jis mato kaip galimybę Lietuvai peršokti į 21 amžių. O iš ministro žodžiai jam skamba kaip nepriimtinas nuovargis. Hei, prezidentūros darbuotojai, pamokykite prezidentą naudotis kalendoriumi. Už lango jau 20 metų kaip 21 amžius, ne? O vyriausybė po truputį švelninant karantiną, premjeras yra patvirtinęs, kad gegužę svarstoma atnaujinti darželių darbą. Aš reikalauju jau dabar prasukti laikrodžius į gegužę. Greičiau, jau dabar prasukim. Pamena tą nevykusi Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto posėdį prieš savaitę, kuris baigėsi be jokio sprendimo. Ar galima pritvirtinti darbotvarkę bendrų sutarimų? Ne, negalima. Tada opozicija išsakė norą į darbotvarkę įtraukti klausimą dėl nepasitikėjimo komiteto pirmininku Dainiumi Gaižausku. Šiandien opozicija įtikino dėl to balsuoti. Kas už, kad įtraukti Laurynų Kasčiūno pasiūlymą į darbotvarkę? Prašom balsuoti. 6. Kas prieš? 6 mano lemiamas. Taip.
į darbo tvarkę jūsų siūlymas neįtrauktas. Balsavimo iniciatorius Laurynas Kasčiūnas nepasimetė ir iškart informavo, kad dėl to šauks neįlinį NSGK posėdį. O tai reiškia, kad mes ir formuojam darbo tvarkę, būtent šituo klausimu. Kitaip sakant, šachas įmata seneliukai. Primenu, Gaižausko kėdė pradėjo klibėti dėl nesilaikytos savizoliacijos, kai susirgo jo padėjėja, ir dėl kaltinimų atlikus COVID-19 testą pasinaudojant darbinę padėtimi. Dainius, aišku, dievagojasi, kad skambino į 1808 ir išsityrė sąžininkai, bet įrodymų nepateikė. Gal tikrai jis bandė skambinti tą 1808, bet supainiojo skaičius matyt ir paukojo pinigų medikams, kas irgi yra labai gerai. Blitz naujienos. Mėnesių vėliau nei įprastai prasidėjo visuotinis pajamų deklaravimas. Žadama, kad šiemet tai bus paprasta kaip niekad nebuvo, nors niekad paprasta ir nebuvo iki tol. Deklaravimo pradžia reiškia ir tai, kad galit pasirinkti, kam skirti 1,2% savo pajamų mokesčio. Nu tai jau turbūt jaučiat, kur čia viskas eina, ne? Laisvės TV ši parama yra labai svarbi. Ačiū tiems, kas ją mums yra skyrę anksčiau ir ypatinga padėka tiems, kas ją skirsit šiemet. Meilė, bučiniai, good vibes only. Prokurorai įvertinę informaciją dėl galimų kovos su epidemija taisyklių pažeidimų bei neteisėtos ūkinės veiklos Klaipėdos hospise pradėjo ikiteisminį tyrimą. Jokelį apie hospisą susigalvokit patys. Pasaulio koronaviruso susirgimų skaičius perkopė 1,5 milijono. Mirčių artėja prie 200 tūkstančių. Daugiausia susirgimų bei mirčių Amerikoje. Kur, aišku, vyksta ir didžiausi protestai prieš karantiną. Su nedarbu dėl koronaviruso kovojančios Amerikos prezidentas Donaldas Trumpas pranešė, kad 2 mėnesiams stabdo imigraciją į valstijas, kad amerikiečiai galėtų lengviau susirasti darbą. Kanados chirurgai paskelbė, kad Toronte gatvėje pašautą moterį išgelbėjo krūtų implantai. Kulka perskrodė kairį implantą, pataikė į dešinį ir jame įstrigo. Tai kadangi tuo sušvelnins karantiną, tai susidėkim ir mes tos implantus. Nelabai gražu, bet pasirodo labai praktiška. Tik tai kur tą implantą įsidėti, ką? Po mūsų žinių kviečiame jūs įsijungti Katukų podcastą, kur virė tikrai karštos diskusijos. Ačiū, kad žiūrit ir remiate ne tik mus, bet ir mūsų iniciatyvą Laikykitės medikai. Likit namuose, šypsokitės ir tiek žinių.